Ketvirtadienį netoli Vinciūnų įvyko eismo įvykis, kurio metu sužalotas Opel markės automobilio vairuotojas. Nelaimė atsitiko, kai lengvasis automobilis, važiavęs nuo Alytaus, norėjo sukti į Vinciūnus ir sustojo praleisti iš priekio atvažiuojančio automobilio. Tuo metu iš galo atlėkė savivertis man, tik paskutiniu metu pastebėjo kelyje stovinčią mašiną. Bandė išvengti susidūrimo, bet šlapiame kelyje vairuotojai nepavyko sustabdyti mano. Sunkiasvorio man vairuotojas galimai dėl šlapios kelio dangos sustabdyti automobilio nespėjo ir trenkėsi į Opel markės automobilį, kuris vėliau dar kliūdė ir nuo Druskininkų pusės atvažiuojantį miškavežį. Savivertis atsitrenkė ir į Vinciūnų sankryžoje šaltiniame kelyje stovėjusį Volvo ir nusvedė jį pakelės griovį. Nepastebėjau šitos lengvos posūkio, pradėjau stabdyti, dar čia kitas stovėjai, galvojau, išvengsiu to ir per tą tarpą. Kabinau aš ją ir viskas. Kai nebūt lietus, va, lėjas labai slido, žinot, kaip ant sankryžos, visko būna. Sutraiškito Opelio vairuotojas išvežtas į ligoninę. Man vairuotojas patyrė šoką. Vienas žmogus nukentėjo. Lengvos automašinos. O jūs pats nukentėjote? Ne, nu ką aš nukentėsiu. Taip tik stresas tokius va gyvenime nuo 75 vairuoju metų. Prašau, išėjai pensioner vis tiek atsitiko. Ne, nelaimė. Vairuotojams buvo patikrintas blaivumas? Taip, visi eismo įvykyje dalyvavę vairuotojai buvo blaivūs. Dėl avarijos Alytaus rajone uždarytas kelias Merkinė-Jieznas. Įvykio vietoje dirbo policijos tyrėjai, Lietuvos Respublikos transporto saugos administracijos darbuotojai.